Labai diena. Seimo savaitė apie Lietuvos pirmininkavimą ES tarybai. Šį kartą dėmesį sutelkiame į antrąjį parlamentinio matmens renginį, kaimo reikalų komitetų pirmininkų susitikimą. ES valstybių narių nacionalinių parlamentų kaimo reikalų komitetų pirmininkai aptarė bendros žemės ūkio politikos reformos klausimus. Taip pat gilinosi į Europos šalių smulkiųjų ūkininkų problemas. Porą dienų Lietuvoje viešėja 25 ES valstybių narių ir Europos parlamento atstovai, domėjosi situaciją Lietuvoje, dalijosi savo šalių patirtimi. Į Seimą besirenkantys kaimo reikalų komitetų pirmininkai iš visos ES parlamentų ne vieną valandą praleis klausydamiesi naujausios informacijos bei diskutuodami žemės ūkio politikos klausimais. Tad leiskit paskelbti šio posėdžio pradžią. Sveikindamas renginio dalyvius, Seimo pirmininkas Vydas Gedvilas atkreipė dėmesį, kad svečiai atvyko į Lietuvą valstybę turinčią senas ūkininkavimo tradicijas. Žmonių darbštumas, atkaklumas ir gamtinės sąlygos lėmė Lietuvai būti modernaus žemės ūkio šalimi, gebančia atsakingai atstovauti ne tik Lietuvos, bet ir ES agrariniam sektoriui. Mūsų valstybė eksportuoja žemės ūkio ir maisto produktus į beveik 130 pasaulio šalių ir uždirba apie 20% bendrų Lietuvos eksporto pajamų. Atlikome žemės ūkio sektoriaus būtinas pertvarkas. Po nepriklausomybės atkūrimo 1990 metais ir Lietuvai 2004 metais įstojus į Europos Sąjungą. Parlamento vadovo teigimu, bendra žemės ūkio politika viena seniausių bendros ES politikos krypčių, todėl natūralu, kad ji reformuojama reaguojant į naujus vidaus ir išorės signalus. Tuo pačiu tai yra ir viena iš brangiausių politikos krypčių, todėl reikalauja didelės politikų atsakomybės, priimant suderintus sprendimus, kurie tenkintų ir ūkininkus, ir mokesčių mokėtojus. Žemės ūkio ministras Vigilijus Jukna akcentuoja, numatomi bendrosios žemės ūkio politikos pokyčiai yra būtini reaguojant į naujus iššūkius atsiradusius ES žemės ūkyje ir kaimo vietovėse. Pasiekti susitarimai dėl tiesioginių išmokų išorinės ir vidinės konvergencijos ES ūkininkams užtikrins sąžiningas rinkos sąlygas ir sąžiningą konkurenciją, leis suvienodinti ūkininkavimo sąlygas. Tačiau ministras sako esantis susirūpinęs dėl tiesioginių išmokų Lietuvai. Būdamas Lietuvos žemės ūkio ministras ir atstovaudamas visų Lietuvos ūkininkų interesus, šioje srityje aš negaliu būti visiškai patenkintas, nes dėja, pagal šių metų vasarį Europos vadovų taryboje suderėtus rezultatus, Lietuva ir toliau liks tarp gaunančių mažiausias tiesioginės išmokas Europos Sąjungoje. Džiugina tai, kad pavyko pasiekti didesnės išmokas, negu buvo siūloma derybų pradžioje. Ir iki 2020 metų visos valstybės narės turi pasiekti ne mažesnį kaip 196 eurų už hektarą tiesioginių išmokų lygį. Europos parlamento Žemės ūkio ir kaimo plėtros komiteto pirmininko pavaduotojas Česlavas Adamas Jekierskis teigia, kad ateityje išmokos bus skirtos tik aktyviems ūkininkams. Tačiau numatyta siekti to tam tikro lankstumo ES valstybėse narėse, tai reiškia, kad valstybės narės galės savo nuožiūrą apibrėžti, kas yra tas aktyvus ūkininkas. Valstybėms narėms bus leista teisingiau ir tolygiau paskirstyti tiesioginės išmokas, siekiant išvengti neigiamų lėšų paskirstimo pasekmių. Siekime palaipsniui panaikinti istorinį išmokų metodą ir nuo 2019 metų remsimės paramą, kuri teikiama už tam tikrą vienodą žemės plotą. Šalys, kuriuose taikoma vienkartinės išmokos už plotų schema, tokios kaip Lietuva, Latvija, Estija, Kipras ir kitos, toliau galės taikyti šią sistemą iki 2020 metų. Jos taip pat galės nuspręsti tęsti šios sistemos taikymą ir kartu remti tuos sektorius, kuriuos galima finansuoti ir dabar pagal bendrą žemės ūkio politiką. Tik reikia siekti užtikrinti, kad tas finansavimo dydis neviršytų 75% ir ši paramos schema bus panaikinta 2020 metais. O štai jauniesiems ūkininkams siekiama sukurti papildomą paramos sistemą. Už 25-90 hektarų plotą jaunasis ūkininkas galės papildomai gauti 25% daugiau išmokų.
Valstybės narės gali pačios nustatyti tą aukščiausią ribą. Jos turi pačios finansuoti iki 2% šių išmokų iš savo nacionalinio biudžeto. Valstybės narės gali teikti savanorišką paramą smulkiesiems ūkininkams. Tai yra ūkininkai, kurie atitiks smulkiųjų ūkininkų reikalavimus, galės gauti papildomas išmokas nuo 500 iki 1250 eurų. Česlovo Siekierskio teigimu, Europos parlamentas siekia daugiau pastangų dėti aplinkai apsaugoti. 30% iš nacionalinio biudžeto, skirto tiesioginėms išmokoms, turi būti susiję su ekologinėmis priemonėmis. Tačiau ekologinės žemdirbystės atstovams bus taikomi papildomi reikalavimai. Iki 2017 metų kovo Europos komisija pateiks vertinimo ataskaitą ir teisėkūros pasiūlymą padidinti ekologinių požiūrių svarbių vietovių plotus iki 7%. Be to, Europos parlamentas ir Europos komisija siekia, kad iš nacionalinio biudžeto tiesioginėms išmokoms skiriama lėšų suma bent 30% turėtų būti susieta su ekologinėmis priemonėmis. Apžvelgusi smulkiųjų ūkių raidos bruožus ir statistiką, Lietuvos Agrarinės ekonomikos instituto direktorė dr. Rasa Melnikienė pažymi, kad pastaruoju metu ES šalyse sumažėjo smulkiųjų ūkių skaičius, įsivyravo ūkių stambėjimo tendencijos. Tačiau smulkiuosiuose ūkiuose efektyviau dirbama žemė, juose gaminamas aukštos kokybės, vietinis šviežias maistas, puoselėjamas kultūrinis paveldas tradicijos. Smulkieji ūkininkai yra darbdaviai ne tik savo, bet ir kitiems. Kviečiu politikus pasinaudoti smulkiųjų ūkių potencialu ir sukurti jiems daugiau galimybių žemės ūkio plėtroje. Smulkieji ūkiai papildo žemės ūkio veiklą kaimo vietovėse. Mažas vis dėlto yra išmanus. Asociacijos Via Compensina, kuri jungia 27 narės iš 20 Europos šalių, koordinacinio komiteto narė Hani Van Hel, kalbėdama apie bendrąją žemės ūkio politikos reformą, sako, kad nors po ilgų ir sudėtingų derybų yra pasiekta pažanga, tačiau anot jos pakeisti tik nereikšmingi visos sistemos, labai nepalankios smulkiesiems ūkininkams elementai. I am an organic farmer at the moment still. I was born as a farmer's daughter and raised on a farm. Aš esu ekologinės žemdirbystės atstovė, esu ūkininko duktė ir užaugau ūkyje. Ištekėjau už ūkininko, na dabar esu įsiskyrusi, bet vis dėlto gyvenu ūkyje. Su dviem kaimynais esame sudarę lyg ir kooperatyvą ir ekologiškai auginame daržoves. With two neighbors, we have a cooperation and we grow organic vegetables. Culture, the common agricultural policy is not what we need. Bendroji žemės ūkio politika apskritai yra nereikalinga žemės ūkiui. Ir dabar vykdoma reforma. Galbūt keli labai nedideli žingsneliai teigiama linkme, bet vis dėlto pati sąranga yra negera. Ir iš viso nuo 2007 metų Europos Sąjungoje ketvirtis mažų ūkininkų iš viso išnyko. Small-scale farming, because since 2007 a quarter of the small-scale farmers have vanished in Europe already. Van Hel teigimu, dabartinė ekonominė sistema, kurios pagrindinis tikslas – pelnas, netneša naudos nei žmonėms, nei aplinkai. Esą taikant šį modelį visiškai nevykdomi įsipareigojimai gaminti sveiką maistą prieinamomis kainomis. O sutrikusios maisto tiekimo sistemos kryptį galima pakeisti tik visiškai pertvarkius maisto ir žemės ūkio politiką bei praktiką. Neva maisto sistemą būtina sukurti iš naujo remiantis apsirūpinimo maistu savarankiškumo principais. We think it's very important that we start creating a new political framework for the agricultural policy. Mes manome, kad dabar reikia pradėti kurti politinę sąrangą, kuri būtų naudingesnė žemės ūkiui ir ūkininkams. Pavyzdžiui, ką mes vadiname maisto produktų nepriklausomybė, tai yra nepriklausomai pasigaminti žemės ūkio produktų. Tai turėtų leisti žmonėms patiems apsispręsti dėl žemės ūkio ir dėl maisto gamybos. Gamtiniai ištekliai yra visų, tad šį klausimą reikėtų spręsti demokratiniu pagrindu. Kiekvieno šalies regiono žmonės turėtų patys nuspręsti, kaip gali būti naudojamas vanduo, augalai, sėklos. Democratic level, so that the people of a country, of a region are able to use their own resources like water, land, seeds. Asociacijos Viva Sol valdybos pirmininkas ūkininkas Valdas Kavaliauskas pasakoja apie savo prieš 8 metus Dzūkijoje įkurtą ir sėkmingai veikiantį šeimos ūkį.
Ūkininkas gamina sūrius, organizuoja jų pardavimą, bet to nemažai dėmesio skiria kaimo bendruomenės visuomeniniam gyvenimui. Apžvelgdamas smulkiųjų ūkių plėtros iššūkius, Baldas Kavaliauskas mini žmonių pasitikėjimo savimi, savivertės, motivacijos, kvalifikacijos svarbą, ūkio finansavimo ir žemės prieinamumo problemas. Jo nuomonė būtina skirti didesnį dėmesį smulkiesiems ūkiams, mažinti administracinę naštą, labiau orientuotis į gamybą, užtikrinti gerą agrarinę ir aplinkos apsaugos būklę. Jeigu paimsim statistiką nuogus skaičius, tai Lietuvoje žemės yra lyg ir perteklius, nes yra daug nenaudojamo žemės. Iš kitos pusės žemė prieinamumas išlieka labai, labai skausmingas klausimas. Viena iš mūsų kolegių sūrininkių praeitą savaitę dalyvauja susirinkime, kur dalyjama žemė, valstybinė žemė nuomai 25 metams, kad galėtų teisę įsinuomoti žemę. Ir ką jūs pamanysite, kad pagrindinis kriterijus, reiškia žemės nuomos pirmumo, būtent yra data, kada parašytas pareiškimas, kad aš noriu nuomotis žemę. Nekalbam mes apie žemės artumą nuo ūkio, nekalbame mes apie to žemės socialinę reikšmę, visuomeninę reikšmę, mes kalbam apie visiškai biurokratinį mechanizmą. Aš asmeniškai matau perspektyvą, jeigu mes kalbame naujoj perspektyvoje po 2013 metų, kada kalbame nuo kelių hektarų jau reikia arba remti tuos ūkius, tai mano manimas yra, diskusija vyksta nuo 5 iki 10, 3 remimos hektarų. Aš manau, reikia maksimaliai kartelę didinti, tai yra duoti jiems, nuo, jeigu valstybėse narėse yra vienose 3, kiti 5 hektarai, manau, kad mums kaip Lietuvai reikėtų taip pat galbūt apsispręsti iki 10 arba po 10.